Sekmadienį po pietų popiežius Pranciškus aukojo mišias Bulgarijos sostinės Sofijos centre, kunigaikščio Aleksandro I aikštėje. Homilijoje komentuodamas Evangelijos skaitinį apie mokinių susitikimą su prisikėlusiu Jėzumi prie Galilėjos ežero, popiežius jį išskaidė į tris momentus, labai svarbios ir mūsų mokinystei bei krikščioniškai tapatybei. Dievas pašaukia, Dievas stebina, Dievas myli. Fratelli, il Signore non si stanca di chiamare. E la forza dell'amore che ha ribaltato. Viešpats nesiliauja mus kviesti. Meilės jėga sujaukia visus mūsų iš ankstinius planus. Jos gale mes galime viską pradėti iš naujo, kalbėjo popiežius. Viešpats ne tik mus stebina, bet ragina, kad ir mes darytume stebinančius darbus. Jis nori, kad plauktume į gilesnius gyvenimo vandenis, kad matytume kitus žmonės, mūsų seseris ir brolius, kuriems, kaip ir mums, reikia pagalbos, kurie, kaip ir mes, nori prisikelti. Dievas mus stebina ir suteikia pašaukimą, nes Jis mus myli. Pašaukimas būti krikščioniu, tai pašaukimas pasitikėti Dievo meilę, kurios negali sustabdyti jokios kliūtys ar nuodėmės. Dievas yra meilė, Jis mus myli, mums save dovanoja, mus pašaukia ir stebina. Dio è amore, un amore che ci ama, si dona, chiama e sorprende.